palanga, trečią ryto atvažiavus ir einant miegot. Labanakt, tuoj kelsimės. Ai, dar einam, jūrą parodys. Jūra visai banguoja, visai vėjuota. Gerai, einam miegot ir rytoj parodysiu, kur miegu. Gal čia po tiltu lyst? Labukas, o miegu va, va tai va. O čia va, va pučia, čia pučia jūra iš šono. Kokioje šiais kiliai, sakysi. Čia yra mano bičiulių pirtelė. Aš žinau, kad jie čia stovės, tai pasiprašiau, kad priimtų į palapinę šitą ir leistų pernakvot. Kai miego porai valandų, tai idealu. Atsikeli ir esi visą po centre. Nuvėjęs geras, bus smagu lysti jūrą. Kaipgi Palangos stinta be žvėjų. Čia vyksta žvėjų varžybos, stintų, kas pagaus daugiausiai. Ten yra nominacijos, ten vyriausias dalyvis, kažkoks jauniausias ir taip toliau. Suvažiuoju iš visos Lietuvos tautodailininkai, kurie yra išsiilgę tokių renginių, nes dabargi korona buvo kiek laiko ir nieko nevykdavo. Tai dabar vyksta ir suvažiavę ir daug žiūrovų ir traukia tas stintas. Ir tuo pat metu mes ruoniai lendam į jūrą. Tai tokia vat yra tradicinė šventė, kuri vyksta jau apie 30 metų. Čia sėdi pagrindinis šventės organizatorius Nerijus. Sijautis. Au, sveikas gyvas. Sveikas gyvas. Čia žiūrėk, yra mašinų leidimai. Koks planas, ką pagauti? Pagauti vieną stintą, tai būsim tiesiog tilto karaliai. Vieną stintą. Ryte nuo 9 iki 12. Vieną stintą. Su kreida ir ant turėklo parašyta šventosios pusės. Kieno? Nekimba. Vieną maišą duodą. Atvažiavo ekipažas iš Vilniaus padėti. Sėdėjau į vieną mašiną visas legendas. Mantvidas. Tai yra Karolis. Pateks ir aš. Ir tai yra Spirmanto. Sveiki. Sveiki. Ir dar čia vyru. Mažiau žinomų iš video. Labas. Vėjas stiprus. Vėjas visas varalės. Ledam atramas. Kažkaip bus. Nu, laikosi. Laikosi, laikosi. Būč vėjas. Vėsu. Pam, pam. Atsakiai. Čia specialiai dėl kadro užsakiau, kad bangelės duotų truputį. Užšalę žandikaulį. Paruošėm teritoriją maudiniam. Dabar jau tiesiog grįšim tik tai maudytis. Nu, porą valandų dabar tokių. Čia renkamės, lukuriuojam salį, kol visi susirinks. Ir pirmą valandą aptarimas. Ir bėgam. Išbėgam iš tos aikštelės. Išbėgam į jūrą maudytis. Mamai linkėjimai. Myli man. Palaukit, aš prasidėsiu kepūrę. Žmogus. 60 metų šiandien ir yra gimimas 2 valandą, o mes šoksim jūrą 2 valandą. Tai va, koks tai. Fantastika. Jubiliejus iki tėjai, ne iki tėjai, o jūrai. Jūrai, taip, jubiliejus jūrai. Trumpas aptarimas, susirenkam visi prie gimnazijos ir bėgam į bėgimą ir neriam į jūrą. Nu ką, keičiam kamerą į GoPro. Pupšt! Vaizdas gal įprastesnis, bet bent jau galėsiu bėgti lengviau negu su šita bandūra. Per visą mūgę, per visų varą. Gerai, dėl to mum reik biškį. Nu, gerai. Signalo ten, tu praleidžiam koloną per megafoną. Gerai? Šimšenytės! Garsą, garsą, šimšenytės! Šimšenytės!
Kodėl nebėgam, ponas? Va, gerai. Bėgam. Bėgam, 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 bėgam. Čiau. Nusitemsim į jūrą. Nu ką, varom su sveikuliais pasimaudį. Varom ar šaunuoliais. Nuprausim, nu pajudėkim, pajudėkim. Nors nusišypsokite, tai jau bus gerai. O jeigu rašo... Nu, kaip gerai laikėsi? O gerai, labai gerai. Mugė didelė šiais metais, žmonių daug. Labai smagu matosi, kad visi pasiilgė renginių po COVID-o. Ir matosi, kad bėgti kai kam sunku po COVID-o. Bet šypsenos nedingsta nuo veido. Prie! Šaunuolė, šaunuolė! Labai gerai! Ačiū už palydą. Prisijunkite įsimaudyt. Susirdau kolegą iš Olandijos irgi. Elektrinai. Valio. O mes nuvažiuosim prie jūros. Mes nubėgsim tai prie jūros. Alfa Run. Lava. Geras nuotaikos bėgimas iki jūros. Bėgat kartu? Mes einam į žymą. Laikykit ją, laikykit ją. Jau sušilę ir išbėgam prie jūros. Su gražiu vaizdu bėgsim palei jūrą į maudinių vietą. Bėgimas po jūrių. Galėtų visą trasą būti palei jūrą. Robertas iš Vilniaus, pakuojam Robertui! Taip ir baigėsi renginukas, laužai, pokalbiai, nuotraukos. Ir dabar biškutį pasišildom baseinuose, kretyse, atostogų parke, sumontuoju video ir lekiam į Vilnių. O Vilniuje rytoj ryte, 11 valandą, susitinkam prie žalių.
Žiūrėjai, žiūrėjai, tradicijų nekeičia. Kiekvieną dieną 11 valandą maudomis. Rytoj bus 26 diena iššūkio. Taip kad pati finišo tiesioji. Bus vasario 16 maudynės, vasario 14. Taigi yra tokių smagių progų, kurias galima paminėti eketėjai. Ir paminėsim. Tai sakau tau labanaktis ir iki susitikimo rytoj.